Sveiki, radio stoties XFM laidos ekomisija klausytojai. Primenu mūsų laidos šūkį – kaip harmoningai sutarti su pačiu savimi ir aplinka, kurioje gyvename. Tęsime laidų ciklą apie alkoholį ir tabaką, su viltim, kad nors mūsų vaikai ir anūkai gyvens blaivioje ir nerūkiančioje Lietuvoje. Visą šį laiką mūsų laidos svečias bus gerbiamas Aurelijus Veryga. Daugelį žmonių gerbiamą Aurelijų pažįsta, bet aš vis dėlto paminėsiu keletą šio nenuilstamo kovotojo už blaivę Lietuvą titulą. Netiksliau jų bus ne keletas. Gydytojas psichiatras, biomedicinos mokslų daktaras, Kauno medicinos universiteto docentas, Kauno medicinos universiteto biomedicininių tyrimų instituto mokslo darbuotojas, Nacionalinės sveikatos tarybos narys, Baltijos šalių tabako ir alkoholio kontrolės koalicijos prezidentas, Vyskupo Matiejaus Valančiaus blaivybės sąjūdžio pirmininkas, Europos rūkymo prevencijos tinklo ENSP valdybos narys, Šiaurės šalių alkoholio ir narkotikų kontrolės politikos tinklo Nordan valdybos narys, neetatinis Lietuvos Respublikos Seimo sveikatos reikalų komiteto ekspertas, taipogi premjero visuomeninis patarėjas tabako, alkoholio ir narkotikų kontrolės klausimais. Šios aštuntosios mūsų laidos tema – efektyviausios alkoholio kontrolės priemonės. Su gerbiamu Aurelijum diskutuosime ir kalbėsime apie alkoholio kontrolės priemonės, kaip jos veikia ir kodėl taip sunku jas įgyvendinti. Tai iš tikrųjų, kiek mes bežiūrėtumėm, bevartytumėm kokią ar mokslinę literatūrą, ar pasaulio sveikatos organizacijos, ar pasaulio banko rekomendacijos, visur mes rasim tas pačias tris įvardinamas pačias efektyviausias priemonės, kurios leistų labiausiai sumažinti alkoholinių gėrimų vartojimą, ir tai yra alkoholinių gėrimų kainos didinimas, visiškas reklamos draudimas alkoholinių gėrimų ir fizinis prieinamumo mažinimas. Bet tai lyg tai viskas tvarkoja, tai kas netvarkoja, kodėl taip nevyksta? Na, kiekviena priemonė, kiekviena priemonė, apie kurią mes nepradėtumėm šnekėti, visada atsiranda, dėl ko jos negalima arba nereikia daryti. Na, mes, aš manau, ateity pasišnekėsim, kodėl ta kontrolė iš tikrųjų nevyksta arba nepavyksta. Jeigu kalbėti apie tai, kaip turėtų būti, tai pirmiausia, alkoholiniai gėrimai turėtų būti tokia prekė, kuri būtų prabangos prekė. Tai jinai bent jau neturėtų kainuoti taip pigiai kaip vanduo arba bet koks kitas gėrimas, kurį žmogus naudoja atsigėrimui. Ir jeigu mes kalbam, kad žmonės, nu, aišku, jie nebūtinai visi turi tapti tikrai ten abstinentais, bet alkoholinį gėrimą perkant turėtų reikėti pagalvoti, ar iš tikrųjų verta man pirkti, ar tikrai verta pirkti tiek daug alkoholinių gėrimų, kaip tai yra daroma dabar, kad suvokti, kiek iš tikrųjų dabar tie gėrimai yra pas mus pigus. Na, gal žmonėm reikėtų duoti tokių, nu, kažkokių tai santykinių paskaičiavimų, nes ta kaina užrašyta dabar lentynose yra tikrai gal sunkiai žmonėm suprantama ar suvirškinama, kaip čia pasakyti. O ką turiu omenyje, Aurelijau? Tai iš tikrųjų, aš galiu pateikti tokį gal paprastą paskaičiavimą, palyginimą žmonėm, kurie, ypatingai bent vidurinės kartos žmonėm, kurie dar prisimena tą vadinamą sovietmetį, kai sako, kad žmonės gėrė dar labiau. Nu, yra toks pasakymas, sako, o tada tai iš vis žmonės pylė tie, kad jau nematė net kur eiti. Tai paimkim labai paprastą dalyką, paimkim laikmetį, kada vidutinis darbininko atlyginimas tada buvo apie 70 rublių, tai tiek žmogus uždirbdavo per mėnesį, ir degtinės butelis pusę litro tada kainavo apie 3 rublius, ten 3 rubliai 15 kapeikų ar kažkas tai tokio. Nu, sakykim, 3 grubiai rubliai. Nu, verčiam, čia įdomi. Tai dabar, jeigu mes paimtumėm ir tą 70 padalintumėm iš tų 3 rublių, tai mes gautumėm, kad žmogus už visą, sakykim, algą galėjo nupirkti 23,
23 butelius po pusę litro degtinės. Supratau. Tai tokiam labai jau net geriančiam, tai neišeidavo nei po butelį į dieną. Bet tai reiškia, kad... Bet nei valgai, nei geriai, nei... Viskas, nei rengiasi, nei valgai jau daugiau. Tik geriai ir tai liktų 7 dienos dar per mėnesį negertas. Išsiblaivyti, apmatyti. Mhm. Na, žodžiu. Tai skaičiuokim dabar, jeigu mes nueinam į parduotuvę ir tiesiog be jokių kažkokių ten didelių nuolaidų ar kažko, mes rasim tikrai nesudėtingai pusę litro degtinės nupirkti už 15 litų. O nuolaidų metu mes galim rasti ir dar turbūt pigiau. Tai dabar, užrašiau 15 litų. Tai dabar paimkim netgi minimalų atlyginimą. Ir paimkim ir padalinkim jį iš 15 ir mes gausim, kad žmogus už minimalų atlyginimą jau gali nupirkti 66 butelius degtinės. O na, skaičiavai vidutinį ar 20, minimalių 60 rublių? Ten buvo, nežinau, ar toks minimalus apskritai egzistavo, nelabai galėčiau pasakyti. Buvo žmonių, kurie ir daugiau uždirbdavo. Ir 120 rublių gaudavo ten, sakykime, mokytojas ar kažkoks tarnautojas. Tai dabar už minimalę 66 buteliai. Vidutinis atlyginimas, jeigu neklystu, buvo apie 2000 gal litų, jeigu nepameluosiu. Nu, tarkim, tai yra 2000, tai vėl labai nesudėtinga, dalinam iš 15 ir gaunam jau 133 butelius. Tai yra turbūt skirtumas tarp 23 ir 133. Tai aišku, tada visi pradeda ginčytis ir sakyti, taip, bet tada šildymas tiek nekainavo ten ir maistas nekainavo. Taip, bet jeigu jūs esat prasigėrę, tai jums visiškai vienodai. Ir šildymas, ir visi kiti reikalai yra vienodai. Jeigu mes kalbam apie galimybę nupirkti gėrimą, tai reiškia, dabar žmonės jo nupirkti gali, nežinau, kiek čia išeina, 6 kartus turbūt daugiau, negu buvo tada. Ir dabar galima nupirkti gėrimą tiek, kad praktiškai yra neįmanoma išgerti. Nes tokio žmogaus, kuris gebėtų per mėnesį išgerti 130 butelių degtinės, aš nepažįstu. O jeigu ir būtų toks, tai jis gyventų tikrai labai neilgai. Kitą mėnesį jau nesiskaičiuotų. Tikriausiai, kad jis, kažin, ar patemptų ilgiau negu 2-3 metus vargiai, ir tai reikėtų turėti geležinę turbūt sveikatą, kad tokiais kiekiais šitos gėrimus vartoti. Tai reiškia, kaina pas mus yra ypatingai žema. Bet dabar mes čia skaičiavom stiprų gėrimą, tai reiškia degtinę. Ką reikėtų dar žinoti, kad... Tai čia alaus galima kelias tonas nupirkti turbūt. Taip. Dauginkim tą kiekį, sakykim, iš kiek čia reikėtų dauginti. Nu, tą koeficientą žinai geriau ten. Tiesiog tikrai ženkliai daugiau galima būtų nusipirkti ir kaip ir sakiau, mes skaičiavom. Kiek alus stiprumo yra? Alus yra maždaug 5% stiprumo vidutiniškai. Tai jeigu degtinė, tarkim, grubiai 50, tai 10 kartai. Tai 1330 butelio alaus tada, maždaug. Panašiai. Tai žinant, kad... Tai į dieną kiek išeitų? Nemažai. O 40 butelių, 40 kokie 5 buteliai, neblogai? Žai, nemažai. Tiek išgerti tikrai yra neįmanoma. XFM. You dance over me. While I am unaware, you sing all around, but I never hear.
by you, how you love me, how you love me, how you love me. Priminsiu, tai laida Ekomisija, kalbame su gerbiamu Aurelijum Veryga, o mūsų laidos tema – efektyviausios alkoholio kontrolės priemonės. Ir jeigu dar žinoti, kad silpnieji gėrimai yra ir mažiau apmokestinti negu stiprieji, ir juos yra pigiau gerti, ir kuo labiau spirituotas, tuo pigiau kainuoja, tai reiškia pas mus gert alkoholį yra netgi pigiau negu gerti vandenį. Nes iš tikrųjų nuėjus į parduotuvės gali padaryti tokį mini tyrimą ir pasivaikščioti palei mineralinio vandens lentynas ir ten, kur yra supilstyta ypatingai pusės litro buteliukus mineralinis vanduo, tai jis praktiškai visas kainuoja apie 1,5–2 litus, tai alus kainuoja tą patį. Tai tada kai kurie ir sako, tai ką man gerti tą vandenį, jeigu aš galiu už tą pačią sumą nusipirkti alaus ir atsigerti. Tai iš tikrųjų, o jau nekalbu apie ten kokias, jeigu jūs susigalvotumėt atsigert kokių natūralių sulčių, tai apskritai neįpirktumėt. Nes jos kainuoja turbūt kelis kartus brangiau, negu sakykim, ten koks alus ar koks ten spirituotas vynas. Tai reiškia, kad šiandien valstybė yra sudariusi visas sąlygas pirkti ir gerti didžiuliais kiekiais. Ir iš tikrųjų gėrimus pagaminti yra santykinai pigu ir pardavinėt net ir nedidelę kainą labai apsimoka, nes jiem nei kažkokių labai specialių laikymo sąlygų reikia, jie labai genda, kažkas ten su jais atsitinka, tai yra labai geras verslas ir valstybė sudaro sąlygas tam vykti. Dar kas yra labai svarbu yra tai, kad kaina yra ypatingai jautrus vaikai, nes vaikai neturi savo pajamų dažniausiai, patys neuždirba ir jie nelabai gali taip paprastai nuspręsti, kur tos pinigus išleisti. Ir jeigu gėrimai pasidaro labai brangus, tai vaikai net jeigu juos ir perka, nusiperka labai nedaug. Dabar, kai galima ten bambaliais pirktis, ką tik nori, sidrą, visokius ten kokteilius, miksus ir panašius dalykus, ir tai yra tikrai taip pat pigu, kaip pirkti limonadą, tai vaikai tą ir daro. Iš tikrųjų, jiem nėra jokio skirtumo. Tai nėra brangi, tai nėra prabangos prekė. Ir yra tokių keistų pamąstymų, žmonės sako, oi, tai jeigu čia pabrangtų, tai visi žmonės taiga pirktų ten visokius vėl surogatus, apsinuodytų. Skruždžių spiritus. Skruždžių spiritą gerti ir aš tada klausiu, visą laiką visokios auditorijose tenka padiskutuoti, aš klausiu, kiek iš jūsų asmeniškai degtiniai pabrangus, pavyzdžiui, 2 gubai, pradėtumėt gert langų skysti. Mhm. Nebūna ne vieno paprastai, kuris ryštųsi tokiam žygdarbiui. Pereiti staiga nuo degtinės prie skruždžių spirito, sako, turbūt mažiau išgerčiau tada. Tiesiog tiek daug gal negerčiau. Tai mes dabar kalbam apie kainą, taip? Taip, tai kaina yra, kaip ir sakiau, universalus dalykas. Bet čia kokia yra svarbiausias įvardinumėt, ar ne? Taip, jis yra laikomas pačiu efektyviausiu. Pačiu efektyviausiu. Pačiu efektyviausiu ir maža to, jis ne tik yra pats efektyviausias, jisai valstybei duoda uždirbti. Tai reiškia, didėjant alkoholinių gėrimų. Bet čia jums verkti dėl kontrabandos, gal ir į tai atsakymą turite? Tai be abejo, kontrabanda yra, sakykime, kontrabandos alkoholinių gėrimų. Tai man atrodo, ir prie dabartinių kainų kontrabanda apsimoka. Prie bet kurių kainų. Nebelabai. Ne? Dabar jau nebelabai apsimoka, nes Rusijoje ir Baltarusijoje kainos smarkiai išaugo ir nebelabai apsimoka, bet iš tikrųjų kontrabandos nereikia laikyti tokio reiškinio, kai žmonės nuvažiuoja ir patys ten savo kažką prasiveža. Mhm. Tai čia jokia ne kontrabanda. Jeigu mes leidžiam tokius dalykus, tai nevadinkim to kontrabandą. Ne, čia aš įsivaizduoju tos visus cigaretės, viską kaip ir nemanu. Cigaretės yra atskira šneka. Su cigaretėm yra kita truputį problema, jas labiau apsimoka vežti, yra paprasčiau, tai yra nedaug vietos užimanti prekė ir panašiai. Prangi prekė, gal mažam turė.
Taip, o su alkoholiu tai vežti jį reikia, nu, pakankamai sudėtingai yra, vis tiek tai yra stiklo tara ir panašiai, nepaplukdysi Nemunu, skęsta. Tai ta prasme, grįžtam prie to, kad alkoholio kontrabandą, jeigu jinai tokio ir būtų, lengviau sukontroliuoti būtų arba užkardyti tam, taip. Iš tikrųjų, ir būtų paprasčiau, ir jos tėra tik 6% Lietuvoje, tai reiškia... Tai dėl jos nieks neverkia, ta prasme, nėra daug diskusijų. Verkia, žinoma, kad verkia. Ai, verkia. Labai verkia, sako, kad jos yra net trečdalis, bet niekas jokių skaičiavimų nesugeba pateikti. Vienintelis skaičiavimas, teigiant, kad tai yra trečdalis, buvo pateikta, kad trečdaliu per krizę sumažėjo degtinės pardavimai Lietuvoje. Nu, tai lyg jie turėjo išaukti. Trečdaliu, kai žmonės pinigų nebeturėjo už ką tiesiog pirkti ir gerti. Tai va, tai su kaina tokia situacija. Dabar kita priemonė mano paminėta, tai buvo alkoholinių gėrimų reklama. Ir iš tikrųjų, čia yra vėlgi keli niuansai. Pirmiausia, tai padaryti didžiuliai tyrimai parodė ką, kad jinai vėlgi labiausiai veikia vaikus ir kuo daugiau yra reklamos ir ją matančių vaikų, tuo anksčiau jie pradeda vartoti ir tuo intensyviau jie vartoja tos gėrimus. Tai jeigu mes kalbam, kad norim, kad vaikai nevartotų, tai pirmiausia, reklamos turėtų nelikti dėl vaikų. Suaugę, iš tikrųjų, puikiausiai tos gėrimus, aš manau, išsirinktų nuėję ir į parduotuvę, nes jeigu jūs pasižiūrėtumėte tai, kiek gėrimų yra reklamuojama per televiziją, tarkim, ir kiek jų realiai yra parduodama parduotuviai, nu, tai mes turbūt suprasim, kad reklamuojamas yra gal tik koks 1% iš visų gėrimų. Visi kiti yra nereklamuojami. Ar tai reiškia, kad žmonės jų neperka? Ne, nereiškia. Ir taip yra dėl to, kad žmonėm akių užsirišti nuėjus į skyrių nėra privaloma. Tai neaiškia, kad jeigu nebus reklamos, jum įėjus į skyrių užriš akis ir lieps iš maišo traukti butelį. Ir kokį išsitraukėt, tokį teks ir išgert. Tai jūs ten nuėję rasit viską. Užrašus ant etiketės ir iš tikrųjų alkoholinių gėrimų reklama jokios informacijos apie patį gėrimą ir nepateikia, išskyrus visokias nesąmonės. Ai, tai čia ta strategija jų, ar ne? Nu, tiesiog ten praidžiojama po rugių laukus, ten taip. Kažkokie nuostabus dalykai, traukia iš ežerą, alaus butelius, ten panas gražios ir taip toliau. O koks čia ryšys, o kokia čia informacija yra apie arba gėrimą? Tėvynė, Žalgirio mūšiai, dar kažkas ten tokio. Taip. Netgi ir taip prikabina. Kad... Ar ta tėvynė ten nesuprasti, prie kad neišgėręs neapginti šis, tėvynės. Nu, taip, kad neprigėręs būtų nelaimėjęs Žalgirio mūšio. Ne, jau kur jau, niekaip. Tikriausiai, kad būtų greičiausiai nuo arklio nukritęs ir būtų net nedajojęs iki lauko, jeigu būtų prisipylęs tas mūsų karvedys. Tai, bet čia yra vėlgi grįžtant prie to, kad turinys iš tikrųjų nieko nerodo. Jis nieko apie produktą neatskleidžia. Nei jo savybių kažkokių, nei dar kažko. Tai yra tiesiog smegenų pudrinimas. Ir kaip ir minėjau, jinai pirmiausiai paveikia vaikus, žinoma, veikia ir suaugusius, bet suaugusius daugiau iš tikrųjų veikia tas persiskirstimas tarp, kaip sako gamintojai, tarp rūšių. Vat, nuo vieno prie kito ten, jeigu jau pili, tai pasižiūrėjęs gal ten labiau patiko kažkokia degtinė, pasižiūrėjęs ten Žalgiris, mūšė ir panašiai, nu tai šitą pagėrė, paskui ten parodė, kad su ozonu kažkokia degtinė, tai šitą puolą gert, nu žodžiu. XFM. Like justice.
like it's almost here. Grįžtame atgal prie mūsų laidos temos. Aurelijau, mes dabar kalbėsime apie taip, kaip turėtų būti ir efektyviai veikia, ar iš karto apžvelgsime, kaip turėtų būti ir kaip nėra ir kodėl nėra, ar čia vėlesnių jau. Iš tikrųjų, aš manau, kad kaip nėra, kodėl nėra, mes turbūt vėlesniuose pokalbiuose aptarsim, o turėtų būti iš tikrųjų labai paprastai. Reklamos turėtų nebūti visai ir dėl labai paprastos priežasties. Visiškas draudimas, jisai labai supaprastina administravimą, taip ir kontrolę, nes kai atsiranda apribojimai ir dabar įstatymai, jeigu paskaitytume, ten yra tiek visko prirašyta ir kokio amžiaus ten negalima reklamuoti ten ir kad negalima sieti su tuo nuo ar trečiu, tai yra turinio apribojimai, tai jau yra laiko apribojimai, vietos apribojimai ir panašus dalykai. Visus šituos dalykus kažkas turi stebėti, sekti, fiksuoti pažeidimus, už juos bausti, tas baudas administruoti ir taip toliau. Tai aiškia, visi šitie apribojimai užkrauna valstybei didžiulę administracinę naštą, už kurią tenka vėl visiems mum mokėti, nes visi šitie administravimo dalykai yra apmokami iš biudžeto. Teismai iš biudžeto apmokami, tarnybos iš biudžeto apmokamos ir tai tiesiog neapsimoka. Ir galų gale tai yra labai neefektyvu, nes gamintojas visą laiką randa skylę kokią nors. Prisigalvoja kokiu nors apeidinėjimu ir visokių ten variantų, kaip apeiti tą, kas yra parašyta. Nors teigia, kad pas mus yra atseit vienas griežčiausių reglamentavimų ir reguliavimų. Iš tikrųjų nėra jis joks nei griežtas, jis tiesiog yra griozdiškas ir visiškai nepraktiškas, tas visas apribojimas.
ir labai neefektyviai veikiantis. Iš tabako kontrolės yra labai gerai žinoma, kad efektyviausias yra visiškas draudimas ir jį lengviausiai administruoti ir jis geriausiai ir veikia. Tai va taip ir turėtų būti. O dėl ko nėra, tai aš manau, mes turėsim dar progų pasikalbėti. Dabar kitos priemonės, tai yra fizinio prieinamumo ribojimo priemonės ir jų yra vėlgi pačių įvairiausių. Apie kai kurias dabar yra diskutuojama, nu, pavyzdžiui, pardavimo amžiaus riba. Ir dabar yra siūloma kai kurių parlamentarų, kad reikėtų alkoholį leisti parduoti tik nuo 20 metų amžiaus. Tai vėlgi čia kyla visokių pasipiktinimų ir diskusijų, bet aš vėlgi noriu priminti žmonėm, kad tarkim 21 metai stipriem gėrimam yra buvę Lietuvoje, mes gal tik tai spėjom pamiršti ir kažkaip nekildavo labai didelių problemų, kiek atsimenu. Toliau kita priemonė, tai yra pačių parduotuvių skaičiaus ir jų darbo laiko ribojimas. Vėlgi, kai yra pasiūloma, kad tų parduotuvių neturėtų būti daug ir kad jos neturėtų dirbti gal visą parą arba iki 12 nakties arba panašiai. O benzino kolonėlė parduotuvė ar benzino kolonėlė skaitas? Benzino kolonėlė tai yra benzino kolonėlė. Jinai jeigu ir yra parduotuvė, tai tikriausiai tik ne alkoholiui pardavinėti. O ten galima alaus nusipirkti ir ko nors kevro naktį ar kaip ar čia? Dabar tai... Iš tikrųjų, galima tik tuo atveju, jeigu jinai turi įsirengusi ten savo kokią nors kavinę, kur jau vyksta viešojo maitinimo paslaugos. Šiaip naktim jau neturėtų ten būti parduodamas alkoholis, nes tai skaitosi mažmeninė prekyba. Iš tikrųjų, toks net ir juokas buvo, gal kažkas, gal kai kas atsimenat, kaip lietuviai tyčiojas iš to vat, draudimą, sakykim, tų diskusijų draust pardavinėti degalinėse, nes sakė, kaip čia gali būti, nes čia net ir žodis degalinė yra iš dviejų žodžių degalai ir alusalinė, žodžiu. Čia taip turi būti, tiesiog pridirbtinai. Tai čia mes juoktis kiek norim. Bet, čia rimtas argumentas. Čia rimtas argumentas, rimtas. Žodžiu, beveik taip turėtų būti. Tai, bet kalbant apie pardavimo vietų skaičių ir kalbant apie pardavimo valandas, aš vėl norėčiau priminti, mes vėl užmiršom. Prisiminkit, kad buvo laikas, kai parduotuvės sekmadienį nedirbdavo visai, šeštadienį dirbdavo iki pietų, o darbo dienomis dirbdavo iki 6-7 valandos. Ir kiek jų būdavo, tai jeigu paimti, nežinau, kokį mažesnį miestelį, tai būdavo turbūt viena maisto prekių parduotuvė, kurios visam tą miestelį ir užtekdavo. Ir neliko žmonės tie, kurie labai norėjo ir negėrė, ir nevalgė, ir viskas su jais ten buvo tvarkoj. Dabar iš tikrųjų tos parduotuvės yra ant kiekvieno kampo. Ir net ir mažam miestelį galima rasti ne po vieną, o dabar ir kaimuose ne po vieną parduotuvę, kur yra parduodama alkoholiniai gėrimai. Ir licenzijų galiojančių Lietuvoje dabar yra apie 19 tūkstančių išduota. Ir iš tikrųjų panašiai tiek yra vietų, kuriuose galima įsigyti alkoholinius gėrimus. Čia tai yra... kavinė, čia mažmeninė prekybos. Ne, čia viskas yra įskaičiuota, tai yra visos licenzijos, kur galima pirkti alkoholinius gėrimus. Čia įskaičiuotos yra ir kavinės, nes ten galima nueiti taip pat jų įsigyti. Iš tikrųjų tie skaičiai nekaip atrodo. Tai reiškia, kad tų taškų yra tiek, kad praktiškai vienas taškas aptarnauja, nu, jeigu padalintumėm iš gyventojų skaičiaus, tai išeitų taip, kad koks didelis daugiabutis praktiškai turi vieną savo tašką, kur yra licencija alkoholiniam gėrimam prekiauti. Tai va tiek mes jų turim per visą Lietuvą ir vis dar atrodo, kad yra mažai, nes nuolat ir nuolat jos yra išduodamas naujas. Naikinama yra labai nedaug tų licenzijų. XFM.
Ekomisija. Priminsiu, tai laida Ekomisija. Kalbame su gerbiamu Aurelijum Veryga, o mūsų laidos tema – efektyviausios alkoholio kontrolės priemonės. Su prekybos laiku vėlgi yra tas pats. Tai žmonės, kurie yra kultūringi ir kurie, nu, sakykime, planuoja ten gal savo šventę ir nori per ją ten gert ar išgert, tai jie paprastai nepuola paskutinę minutę į parduotuvę pirktų gėrimų. Ir jeigu vestuves ten planuoja su gėrimais ir panašiai, jų dažniausiai įsigyja iš anksto. Į naktį 10 valandą niekas nevažinėja jų pirkti. Ar 11 valandą ten pritrūkus kažkokių gėrimų, tie pagrindiniai važinėtojai ir lakstytojai, tai yra tie vadinamieji pagavę kablį, kurie gėrė, nedagėrė, jam pritrūko ir susigalvojo, kad reikia dar nulėkti kažkur ten, dasipirkti, ir dažniausiai jie sukelia daugybę problemų. Ir žmonėm, kurie grįžinėjo tuo laiku, būdami blaivus, visiškai nieko dėti namo, galų gale sukelia problemų patys sau ir kitiem, kurie ten nukeliavo į tokias vietas naktim pirkti kažkur tai gėrimų, nes tai yra vietos ir taškai, kur policija paprastai suvestinėse nuolat mini kaip probleminės vietas, kur daug kyla įvairiausių muštynių, huliganizmo atveju, netgi nužudimų, panašių dalykų, tai va tie visi naktiniai apribojimai yra skirti ne tik vartojimo mažinimui, bet ir tam viešo saugumo didinimui. Bet čia gal liečia ir netgi nebūtinai pėsčias turi eiti parsivežti degtinės, taigi sunku. Galima gi važiuoti. Kartais važiuoti yra daug paprasčiau, nes ant dviejų nebesistovi taip, o čia nugriūti jau yra taip žmonės įsivaizduoja sudėtingiau. Bet tada dar rimtesnės problemos ir man atrodo, čia taip ir yra dažnai. Taip, sunku pasakyti, kiek dažnai, kiek ne, bet iš tikrųjų tokių dalykų tikrai yra ir policininkai dėl to yra iš tikrųjų pakankamai griežtai nusiteikę. O dabar jeigu kalbėti, kaip galėtų būti arba turėtų būti, tai iš tikrųjų tų alkoholio pardavimų vietų neturėtų būti tiek daug, nu neskaičiuojant kavinių ar barų, nes tai yra jau visiškai atskira kategorija, kur paprastai tie gėrimai yra brangesni ir žmonės tiek jų ten neišgeria, nes tai yra brangu, nes už aptarnavimą reikia mokėti ir panašiai. Bet kalbant apie tas būtent vat, parduotuves, kur yra tiesiog išsinešimui parduodamas alkoholis, tai ten naktinės prekybos ir neturėtų būti, ir jų neturėtų būti daug tų pardavimo vietų. Ir idealiu atveju tai turėtų būti specializuotos parduotuvės, kur nebūtų įleidžiamas nepilnametis, nesvarbu ar jis atėjo su tėvais ar be, bet ten jiem tiesiog vaikščioti nėra ko, nes trainiotis palytas lentynas ir aiškintis, kuris čia gėrimas yra koks, irgi klausimas, kokia yra prasmė nuo 3 metukų. Ten turėtų būti iš tikrųjų tos patalpos stebimos, filmuojamos, kad iškilus klausimui ar nebuvo pardavimo nepilnamečiui, ar buvo tikrinti dokumentai, būtų galima bet kada atvažiavus, sakykime, bet kam ar policijai ar tarnybom patikrint ir įsitikint buvo ar nebuvo pažeidimai, ne taip kaip dabar ten tamposi po teismus, vieni kitiem kažką įrodinėja, buvo ar nebuvo. Ir tai būtų iš tikrųjų daug paprasčiau ir prižiūrėti, ir galų gale patiem pardavėjam būtų daug paprasčiau, sakykime, ir juos apmokyti būtų ne taip sudėtinga ir kaip tą amžių nustatyti ir tikrinti. Tai va taip galėtų būti ir taip iš tikrųjų turėtų būti. Bet tokių dalykų pasiekti yra pakankamai sudėtinga, nes mes niekaip nesugebam apsispręsti, ko mes iš tikrųjų norim. Ar mes norim mažinti alkoholinių gėrimų vartojimą, ar mes norim, kad tie, kurie juos gamina, daugiau uždirbtų pinigų. Nes dažniausiai, kai yra pasiūloma bet kuri iš šitų priemonių, visada pasipila diskusijos, kad o, bet nukentės verslas, bus prarastos darbo vietos ir atsitiks kažkokie tai baisūs dalykai. Tai nu, neįmanoma padaryti yra taip, kad vartojimas mažėtų, o gamyba augtų. Nu, nebent tie gamintojai, aš nežinau, pradėtų gaminti alų, kurį galima pilt į mašinos ar automobilio baką vietoj kūro. Ir tada su juo važinėtis, bet tada jam tektų sugalvoti kažkokią kitą technologiją. Nes tai būtų pakankamai brangu su tokiu kūro važinėt. Tai va tiek turbūt apie tas efektyvias kontrolės priemonės ir ateityje, aš manau, mes turėsim galimybę padiskutuoti
kodėl praktiškai ne vienos iš tų priemonių mes kol kas neturim. Arba jų tiesiog neišeina priimti ir įtikinti, kad jos būtų priimtos. Tai širdingai dėkuoju pačiam Aurelijui už tokią įdomią ir naudingą informaciją ir atsisveikinam. Iki malonaus. Echo, echo, echo.